Sveiki visi, taigi vėl naujas retro video, kaip tai pavadinti retro, bet šiandien pagrindę bandysim įvairius video magnetofonus. Taip gavosi, kad gavau keletą video magnetofonų, buvau į Facebooką idėjas, kad gal kas iš pažįstamų atiduoda kažkokį nereikalingą ir panašiai, paskui nors ten gražią, kaip sandėliuką padavęs. Tai vienas žmogus iš Facebooko atsiliepė, sako, taip, čia vietoj mūsų mieste turiu. Sako, tikrai nereikia, pirkau namą, ten nusipirkus garažę buvo palikta prieš tai buvusių savininkų. Sako, buvau kažkada įsijungęs, tai kaip ir gyvybės ženklus rodė, bet kadangi kasečių neturėjau, tai taip aš jo normaliai nieko nepanaudojau, man jo nereikia ir nenaudosiu. Nu tai kaip sakant, gavau aš tą video magnetofoną, biškį dulkytas apsivaliau, nors aišku jis ir nebuvo labai dulkėjęs. Tik dabar vienas dalykas, arba tas žmogus man pamiršo ir aš paskubėjimą nepasiėmiau blokelio, nes čia pasirodo ne tiesiai 220 maitinimas, o eina 13,5 volto ir kažkur mačiau, kad 1 amperas liktai maitinimas turėtų būti. Tai va čia yra DC, 13,5 volto, 1 amperas. Palsekam, taram, Jack firma, tai va, nežinau, pabandysiu iš arčiau. Tai va, tokį daiktą turim. Iš priekio atrodo taip, tikrai toks nedidelis, pakankamai kompaktiškas video grotuvas. Tiek gabaritais, tiek viskuom. Pagal tos laikus tikrai yra kompaktiškas. Yra dar čia papildomas dangtelis kažkokie parametrai. Tai va ir bandysim pasijungti. Turiu šio tokių blokelių, tik pas mane tie blokeliai yra 12 voltų. Vienas yra 12 voltų 1 amperas, tai spėju gali būti per silpnas, nes čia 13,5 ir 1 amperas, tai kaip sakant, amperai kaip ir atitinka, bet trūksta 1,5 volto, tai gali neišvežti toksai. Tai dar turiu vieną blokelį irgi 12 voltų ir 2 amperai. Nu, bet įdomu, pasibandysim dabar gal pasijungti tą 12 voltų ir 1 amperą ir pažiūrėsim, kaip šitas video magnetofonas sureaguos. Taip, pabandau aš jį pajungti. Yra kalakolčikai, tai va per AV jungti jungsim. Tai irgi gale pasijungiu į out jungtis ir bandom čia įsijungti teliką viską ir bandysim tikrinti, kaip čia šitas video grotuvas. Nežinau dabar kaip čia padaryti. Aha, nu gal aš labai iš arti ir nepaminėsiu, nes kad mums matytųsi bendras vaizdas. Gal šiek tiek pazuminsiu, nedaug tik tai. Oi, per daug. Nu va, panašiai toks vaizdas. Ir darysim dabar išbandymą. O, pasuksiu teliką, gal kad įdomiau būtų. Ir gal galiu net kamerą biškį pasistatyti. Tai ir jums bus įdomiau gal ir man geriau taip. Nu ką, čia kaip ir niekas nedega. Power mygtuką paspaudžiau, užsidegė raudonas. Tai va įdomu, ar čia išsijungia, ar kas. Turiu tokią kasetę. Na palauk, nu pagadyk. 1/6 serija. Tai va, išsibandysim tą kasetę. Ir pabandysim pažiūrėti, kaip ją čik kažką daro ir kasetės neima. Nu gerai, jeigu aš power išjungiu, tai dabar bando jungt, power pamirksi, nenori reaguoti, nevyksta jokio prasukimo. Tai spėju 12 voltų ir 1 amperas yra tas blokelis per silpnas. Nu gerai, bandykim greitai mainyti. Ir pasijungti galingesnį 12 voltų ir 2 amperų. Na, tikiuosi su juo kažkas pavyks. Taip. Gerai. Jeigu aš dabar jokių power nespaudžiu, videkas kaip ir jokia lemputė nedega, o kasetė priėmė, užsidegė taip in žalias mygtukas, o kas čia? Dirželis kažkoks cypia. Ir jeigu aš play spaudžiu, nieko nebevyksta, taip in, power užgesęs, play mygtukas nereaguoja.
Na gerai, ką galim? Galim bandyti gal power dar kartą paspausti. Užsidegė power raudonas. Ir spauskim play. Ne, kažkas nereaguoja. Ir va, power įjungiau. Cypia. Tai greičiausia bus varikliukas ar dirželis, kažkas praslysta. Nes šiaip normaliai cypimo kažkokio čiškimo neturi, tai arba kažkas užstrigę, arba spėju bus nuo senatvės, kaip sakant, sukietėję išsitampę dirželiai ir tiesiog kai variklis bando prasukti, ten kažkas sucipė. Tai aišku, vienu žodžiu, dabar su šito švietimo telefonu tam kartui nieko nepadarysiu. Tai gerai, aš tada daug su juo ir nevargstu, pabandau aš atsimti atgal kasetę, nes gali prireikti tos kasetės. Aha, va ir čia nenori iki galo atiduot. Jo, turbūt kažkas su varikliukais, kažkas su dirželiais bus. Tai aš jo daug nekamuoju per jėgą. Reiks atsisukti ir žiūrėti, kas čia su diržais. Vis greičiausiai gali būti bėda dirželiuose. Arba dar vienas variantas, visgi tų 12 voltų 2 amperų yra per mažai ir visgi reikia 13,5 volto. Nes, kaip sakant, kai būna čiučiut daugiau, tai būna ne taip blogai, kai čiučiut per mažai. Tai vat, tai visgi tokia tendencija. Tai gerai. Atsijungiam šitą video magnetofoną. Džiaugtis kol kas dar nepavyko, nors aš labai nenusimenu, kaip ir pagal kursus, pagal viską, jisai turbūt turi dirželių bėdą. Bent jau aš tikiuosi. Tai aš jį dabar padedu į šoną. Dar įdomumui, kas per magnetofonas, tai yra Jack JE7500V modelis. Pabandysiu iš arčiau čia, gal nežinau, matysis. Modeliukas, tai va toks modeliukas papuolė į rankas. Tai va, aišku, džiaugiuosi juo ir bandysim mes jį tikrinti kuriom ateinančiom dienom. Bet dabar, kadangi yra daug darbo, tai linksminsime su kitais. Taip pat tas žmogus man prie kasetinio atidavė ir DVD grotuvą va tokį. AMAX kažkoks AS203 modelis. Na irgi, kaip sakant, biškį su skudurėliu aš jį apsivaliau. Pultelio nėra, nors prie videko tai pultelis buvo. Tai vat, videkas su pulteliu. Pakankamai ir pultelio būklė gera. Žodžiai nenutrinta niekas, tai iš tikrųjų va, tas videko pultas galima spręsti, kad videkas nebuvo daug naudotas, nes pultelis nenudroštas. Yra pačio videko mygtukai, viskas užrašai nenutrinta. Nu ir dabar turim DVD grotuvą. Tai, kadangi čia yra irgi kvartolčiukų jungtis, tai daug nevargstam ir bandom pajungti video. Aha, ir čia jau yra dešinė kairė garsas. Tai gal tikslinga būtų jį netgi per skartą jungti. Bet, nu, tam kartui bandykim per AV jungti. Pasidarysim mono garsą ir bandau aš jį jungti. Taip. Ir pažiūrėsim, ką jisai mums čia. Power mygtukas. Load užsidegė, užrašas matau. No disk rašo. Nu gerai, kol kas man viskas patinka. Įsijungia. Wow. Gerai, ieškom DVD filmo. Tai va, turim tokį Dogma filmą. Kaip sakant, su anglų rusų kalbai garsinimas ir yra lietuviški, latviški ir estiški, rusiški titrai. Nu tai gerai, bandysime jį kažkaip patikrinti ir pažiūrėsim, ar jisai veikia. Bet videkas, matau, čia nieko nerodo. Pabandysiu aš paieškoti. Va, atradau, pasirodo AV2 jungtis čia yra prieki ant teliko. Nu ką, kol kas visai neblogai. Aš gal biškį kamerytę arčiau. Ir bandysim žiūrėti, kaip jisai čia tos kompaktus. Ar man nuskaitys kažką, ar nenuskaitys. Taip, nepatiko man. O, va taip, pasireguliuokim kamerytę. Bais ilgai suka kol kas. Gali būti, kad koks lazeriuko problema ar dar kas. Nes filmas čia kaip ir DVD iš standartinių. Nei Blu-ray'us, nei čia dar kažkoks. Tai
turėtų kaip ir spaudžiau play mygtuką, bet jis kol kas man nieko nereaguoja. Gali būt, kad su kokiu lazeriuku ar dar ko problema ir nelabai jisai nuskaito, nes kompaktas šitas tikrai geras. Aš jį tikrinau per kompiuterį ir man jisai per kompą puikiausiai pasileido ir aš jį netgi pažiūrėjau čia kuriam tai dienom biškį. Sveiki, mano vardas Neringa. Valio! Noriu jums pristatyti naują standartą. Ime? Visiems Vinita abonentams visą parą be jokių apribojimų įsigijus įrangą bus teikiamas internetas be jokio abonentinio mokesčio. Nu va, tikrai DVD kompaktas, nes ant kompakto užrašyta Vinita remia filmą šitą. Ir visam laikui. Valio, DVD grotuvas nuėjo. Man jau šitas dalykas patiko, aišku gaila, kad pultelė nėra. Bet jau yra džiugu. Tai va, DVD grotuvą savo kolekciją jau pirmąjį turėsiu. Nu ką. Puiku, viskas pasileidžia, viskas eina, nes mums didelio garso čia nereikia iš tikrųjų, viskas aišku, Dolby Digital, nu labai faina, reiks pasidomėti, kas čia per AMAX modelis, kada jisai išleistas, ir ar čia Chongpong koks gamintas, ar prie kažkokių rimtesnių, bet spėjau gal čia nebus prie labai kokių rimtų, bent jau man kažkaip AMAX negirdėta. Nu gerai, nesvarbu, buvo esmė patikrinti įrenginį filmų ir jisai kaip ir pasileidžia, filmai eina, o tiesiog pasižaist per tą meniu su šitais mygtukais, kaip čia eiti ir žiūrėtus filmus, aš dar įsiaiškinsiu. Svarbiausia buvo, kad skaitytų aplamai tos kompaktus ir kad jis įsijungtų. Oi. Taigi, gerai, vienas kasečių grotuvas kaip ir neveikiantis kol kas, su kažkokiais minimaliais defektais, kur reiks įsiaiškinti, kas ar dirželiai ar blokelis visgi, o gal reiks dar su tuo žmogum susisiekti, sakysiu, kaip ir ten tikrinai, gal blokelis netyčia likęs kur. Tai dar įsiaiškinsim. Gerai, atjungiam, bet, nu žodžiu, jau kažkaip tai džiaugsmo daugiau. Gerai, DVD grotuvą turim veikiantį su filmu ir dedam į šoną. O dabar aš turiu kitą dalyką, gavau tokį siuntinį. Teko papigiai įsigyti, nes kaip ir staigiai daug žmonių norinčių atiduoti DVD grotuvus neatsirado. Tai aš tada per internetą paieškojau ir iš vieno kaip ir Lombardo. Aišku, jie kaip sakė, kad netikrinti, nežino, nes ten kažkoks žmogelis atnešė, sako, mes videkai šitais neužsiemam to labiau senais. Nu, bet matyti, ten gal kažkoks biškėjim žinomas žmogus ar ką iš Kaulijo, nu ir jie ten už tą simbolinę kainą tos videkus paėmė. Tai nežinau, per skelbimų žiūrėjau, nu tai žino tie videkai, kaip ir atrodo baikas. Sakė, įjungus gyvybės ženklus rodo, bet patikrint ale neturi su kuo. Nu tai vėlgi rizika, arba gyvybės ženklus rodo, bet bus kažkokie gedimai, arba iš tikrųjų netikrino, neužsiėmė, žinot. Tai vat yra įvairių niuansų, tai aš čia biškį žaidžiau loteriją, irgi rizikavau. Nes kažkaip skelbiu, kai pavartai, ten matai, kad kai kurie parduoda ir ten kur rašo, kad 100% veikiantis, tai tos videkus vos ne po 50 eurų laužia. Nu tai kažkaip aš sakau, bandysiu rizikuoti ir gal visgi nebus taip, kad ten jau bandys apmulkinti. Vienas, tai yra Funajus. Tikrai jisai bent jau ten nuotraukas atrodė gražiai. Nu blemba, kaip pažiūri. Tikrai. Ir čia tuo gerai, kad šitas grotuvas yra ir kasetėm. Aha, galva yra, viskas yra viduj kol kas. Ir yra DVD grotuvas. Tai va, praktiškai čia yra du viskas viename. Aha, yra kištukas. Kištukas biški palūžęs. Nu, bet mes tam kartui čia prasitestuosim. 2 karto jungtis. Ir yra kalakolčikai išėjimas. Tai labai gerai. Tai va, gerai. Turim Funai tokį grotuvą. Ir taip, gal, aha. Žiūrėkim, kas čia dar prikrauta
Nesupratau, čia tikrai visko nemažai. Kažkaip tas... Aha, čia pulteliai. Čia šarpo pultelis. Čia dar ir trišakį man įdėja. Niekas savo. Nu jo. Iš kur toks jau dosnumas? Gerai. Kasgi čia yra? Tai jie man čia dar įmetė. Nes kaip ir pirkau. Ir kasgi čia įdėta? Kas čia? Technika. Da įkišo CD grotuvą kažkokį geras. PLL Tuner MP3 Disk CD MP3 Digital Tuner Microsystem. Tuner Band. Radijas ir kompaktinis grotuvas. Nu geras, į kolekciją tikrai bus neblogai. Daiktas sunkus, tai neiškrapštyta bus turbūt. Aišku, čia kojelės palūžė biškį. Blemba, presuota biškį stipriai buvo, matyt kišta ir šitas nusilaužė šiek tiek. Nu, bet čia laikosi, viskas gerai. Aha, kolonėlė mišėjimai, viskas. Nu, čia toks įdomus aparatas, pirmą kartą matau. Technika kažkoks. Geras, net nesitikėjau. Nu gerai, čia jie nustebino mane biškį. Bandysim žiūrėti ir po to tyrinėti, kas čia per daiktas. Geras, galvau, kad bus 2 videkai. Čia gavos, kad jie man dar nukišo ir trečią daiktą nemokamai. Nu tai, kai už tokią sumą, tai esu patenkintas, tik aišku, dar nežinia, kaip čia viskas man veiks. Nu ir bandau dabar išpakuoti šitą šarpiką. Nes Funajus tai sakė, kad be pultelio bus, šarpas bus su pulteliu. Tai va, pultelį turim. Ir dabar lupam, šarpas videkas va. Nu ir bandysim žiūrėti, ką čia gausim. Kiek čia daug makulatūros. Nu gerai, tai šarpą atidedam į šoną. Man labai įdomu Funajus, kadangi jis yra dvigubas, tai bandam tikrinti pirmąjį. Nes skaitau, kad vis tiek turbūt jisai tas Funajus. Turi būti rimtesnis daiktas. Gerai. Supratau, kodėl įdėjo šitą. Dėl to, kad kištukas yra senas ir į naujoviškus pralygintuvus nelenda. Tai čia savotiškas kaip ir... Reiks remontuoti. Nu nieko, kištuko aš turiu. Aš galėsiu ateityje pasidaryti, o dabar man šitoje vietoje nulekia. Tai aš biškį vaizdą pristabdau, susitaisau kištuką ir tada pratęsiam toliau viską. Nu va, tam kartui prichimičinau. Tai nežinau, čia tokią padariau laikiną. Bandom jungti ir žiūrėti, kas čia gaunasi. Taip. Ar elektrą jisai gaus, negaus kokią. Įsijungia. Funai. Pasireguliuosim įdomumui. Taip, įsijungia. Gerai, ką mes galim pabandyti? Mes galim... vėl tai filmą išnešiau. Gerai, bandykim nuo kompakto pirmą. Labai įdomu. Čia yra output. DVD, aha. Gerai, o kaip? Open close. Ir čia man telekas užmyga per tą laiką. Bandysim žiūrėti, ką mum rodys. Aha, telekas iškart pametė. Kiek atsimenu, priekyje buvo AV2. Ir bandykim uždaryti ir pažiūrėti, kažką dirba. Disk in, play. Nu gerai. Spėju, priekis čia visgi bus vaizdo įėjimas. Tai gerai, jungiu aš tada visgi skartą. Daug galvos nesuku. Žiūrėsim, kas čia gaunas. Kartas greičiausiai bus kita jungtis. Galim čia atjungti. Valio. Matau, kad lygiai taip pat sutampa su... Ką ir ten rodė. Puiku, reiškiant šito grotuvo DVD filmai veikia. Nu va, Dolby Digital, tas pats užrašas.
Viskas labai puiku. Tik gaila, kad nėra pultelio. Nes tada kaip vaikščiot per tą meniu. Nu, bandysim žiūrėti. Bet DVD filmas eina, viskas puiku. Man patiko. Kas čia per Funai. Funai iš priekio modelis nežaita, tik Funai gamintojas. Nu gerai, jeigu mes play paspausim. Aha, anglų kalba pasileido. Nu, aš matau, kad jeigu eina, reiškia kompaktas skaito, viskas turi veikti. Tai aš daug su juo ir nevargsiu. O dabar bandykim persijungti ant video kasetės režimo. Ir pabandysim. O, kasetę paėmė. Skaičiukai atsirado. Blin, negi vis veikiantis normaliai. Tada vaizdas kažkoks yra. Pradžia eina. Gal play reikia paspausti. Ne. Kažkas sustojo. Ir magnetofonas, kas čia buvo. Išsijungė, nesupratau bairio. Gerai, kasetę atidavė. Opa, kasetę paėmė. Nu. Kažką dirba. Kažkoks juodas vaizdas yra, bet kažkas sudirba ir atmeta. Kažkas jam nepatinka. Kasetė neveikia. Kai kasetė biškį padirba, jisai nulūžta ir išsimeta. Tai arba čia vėl kažkokie dirželiai ir klaida, ko pasekoj nulūžta. Nu dar vieną kartą bandykim. Nu, kasetę pasiėmė. Wow. Kažką parašė, bet aš nemoku skaityti, ką čia rašė. Bet jam kažkas su kasetė nepatiko, su kasetė jis išsijungė. Tai vienu žodžiu turiu videką, kur kasetės normalios neina, nulūžta kažkas, o DVD grotuvas, kaip ir režimas, viskas su juo veikia. Ir jis dirba tada tikrai ant video normaliai. Tai čia gali būti kažkur klaida kažkas ir tada nulūžta ko pasekoj. Press play čia, aha, nu gerai, play. Va. Nu, DVD grotuvas groja. Tai ką, vieną DVD grotuvą turim veikiantį, vieną videką turim su kažkokiais smulkiais defektais ir čia irgi neaišku, kas ant šitą. Aišku, aš šitą daiktą tai norėčiau labai prikelt. Jeigu atsisuksiu, matysiu, kad čia kažkas daugiau, tai gal net bandysiu kokį ir meistriuką ieškoti, nes visgi čia yra tas kombinuotas įrenginys ir kompaktam, ir kasetėm, tai kaip ir patogu viskas viename. Ir vis tiek čia, jau kai būdavo du viename, tai vis tiek biškai turbūt geresnė ta klasė aš skaitau kombinuoti įrenginį, tai aš jį turbūt greičiausiai tikrai bandysiu prikelinėti. Ir tikrinsim dar šarpiuką. Ir aš jį atjungiu. Sakant, kaina nedidelė, tai praradimai maži. Ir dabar šarpas. Šarpų, aišku, batarkių gal čia nieko nėra įdėta, spėjau. Aišku, nėra. Gerai, aš dabar batarkių gal čia vietoj ir neturėsiu kažkokių stebuklingų, tai bandysim viską junginėti tada su ranka. Ir pasižiūrėti. Taip. Opa. O čia šitas neturi skarto. Tai tada reiks vėl atsiprašyti AV jungties. Nes čia yra Sharpas BC6V3 modelis kažkoks. Tai gerai. Video. In, out. Video geltonas, audio pas man raudonas. Gerai. Čia kaip ir pasijungiam. Nu ką, jis kaip ir įsijungęs, viskas veikia. Bandom dėti kasetę ir žiūrėti. Kasetę paėmė. Neišspjovė iškart. Ir ieškom, per ką čia rodys ją. Per nieką. Gerai, bandom play.
kažką Sharpas dirba. Tai vienu žodžiu, su jais turbūt nieko gero. Man jau pradeda nebepatikti. Nu gerai, kasetę priėmė. Jis turėtų automatiškai pasileisti ir duoti vaizdą. Bet jis padirba, užsidega raudoną ir išmeta. O tai nereiškia nieko gero greičiausiai. Ir nepagaunu, per kurį kanalą čia turėtų rodyti. Ne. Kažkas jam negerai. Jis nenori dirbti. Kažkas jam negerai. Kasetę atiduos, aišku, turbūt. Iš karto automatiškai atsuka. Aš spaudžiu, kad man ejectą duotų. O jisai atsukinėja atgal. Nu, kasetės nebetiduoda, žlūžo. Jiem ten protas kažkoks sukinėjęs. Gerai. Gaila, bet kaip ir funkcionuoja, įsijungia vėlgi. Reiks atsisukti dangtį, žiūrėsiu, gal dirželį, gal dar kas. O tada matysim, kas čia galėtų būti su juo. Tai ką, praktiškai šiam kartui tiek. Šitą daiktą techniką paliksim kitam. Čia yra grinai MP3 grotuvas su dinamika. Stop, play, pauzė ir nuskaita MP3. Vienu žodžiu, MP3 kompaktų grotuvas. Daiktas įdomus. Kažkokį gal stiprintuvą savyje turi, nes turi svorio nemažai palyginti. Ir radijuką turi viduje. Nu, įdomus daiktas, žiūrėsim, kaip čia. Tai vat. Tai šiam kartu tiek, spaudžiam laiką, spaudžiam prie kanalą ir laukiam sekančių video, kai kažką bandysim gal čia patikrinti ir pažiūrėti.